Labas rytas, šiandieną tokia niūri šeštadienio diena, lietus lyja ir oras tikrai ne per geriausias, tačiau pas mumis namie biškį nutiko nelaimė, tai užlūžo tualeto cisternos sistema, kurią atvykau į B&Q surasti, nusipirkti ir bandysiu įdėti, iš tikrųjų nesudaręs tokią dalyką, nesu labai santechniks, tai pabandysiu, žiūrėsiu kaip seksis ir jo, va tokias tokelės. Tai pradedam šeštadienio rytą. Ok, pasirodo ne ten nuėjau, reikia į plumbingą. Drainage, o, radau. Čia. Ok, manau radau, ko man reikia. Yra mėlynas ir juodas. Šiaip nelabai aš didelę skirtumą matau. Palauk. Skirtumas yra. Juodas kitaip atrodo negu mėlynas. Jo, man mėlyną reikia. Taip. Universal. Jo, mūsų yra lygiai toks pat. Va tokį mums reikia pasimti. Ok, įsigijau tą. Eit susimokėti, važiuoti namo, bandyti instaliuoti. Gavau, ko reikia. Leigiam. Ok, gavau keletą įrankių. Tikiuos padės, einam bandyti ardyti. Nu ką, užsiimsim remontais. Taip. Ok, darom taip, šitas šudeliukas, čia šone, turėtų pasispausti, ar nusėmė, tas. Ok, tu liks nusėmė, dabar tiesiog viską išardyti, nuimti ir pakeisti naujai. Tai, žodžiu, pabaigiau tvarkyti tualetą, bet va, veik. Bet apačioje praleidžiu vandenį, tai ne koks plumeris, užsisakėm, kad atvažiuotų plumeris į namus.